žaidimų balsas pristato. Ar žinojai, kad perkant bet kurį MSI nešiojimą žaidimų kompiuterį Food for Gamers dovanų gausi bet kokį išsirinktą PC žaidimą arba pelytę? Daugiau informacijos video pabaigoje. Food for Gamers. Kompanija MSI visą žengia kojo kojan kartu su naujausiamis pasaulio technologijomis. Kompiuterio rinkoje viskas kinta tiesiog minutėmis, kaip sakoma, reikia bėgti, kad stovėtum vietoje kartu su konkurentais. Galingi nešiojami renginiai jau nieko nebestebina, bet ar teko rankose laikyti tokį laptopą, kuriam jokie net ir naujausi bei reikliausi žaidimai nekelia jokių rūpesčių? Susipažinkite su laukinę galią savyje talpinančiu MSI GT62VR6RE. Pradėkime nuo pakuotės. Kaip ir kiekvieną MSI įrenginį, taip ir šį gauname gražioje juodai raudonoje dėžėje. Priekinėje pusėje rasime kompiuterio selfie, o galinėje kiek daugiau naudingesnės informacijos. Gamintojas pasistengė kuo nuodugniau ir detaliau paaiškinti, kuo šis įrenginys yra pranašesnis už kitus įprastus laptopus. Kad ir kaip būtų įdomu viską panagrinėti atidžiau, bet visgi smalsumas ima viršų ir norime kuo greičiau atidaryti šią lobių skrynę. Komplektacija nėra itin gausi, bet rasime viską, ko reikia. Pirmiausia, tai maitinimo blokas, jo apimtis nėra pačios mažiausios, visgi atsižvelgiant į kompiuterio galią, tai nestebina. Toliau seka įvairios knygelės ir popieriukai, vartotojo gidas, garantinis lapas bei kitos instrukcijos. Mus maloniai nudžiugino papildomi pridedami mygtukų lipdukai. Jais galima pakeisti jau esamus klavišus tuo atveju, jei neįtinka gamintojo pateiktas funkcijų apipavidalinimas. Galiausiai į rankas galima paimti pagrindinę šiandienos žvaigždę. Kompiuteris saugiai talpinamas net tarp dviejų maišų. Taip pat viršutinę dalį nuo subraižymų apsaugo speciali plėvelė, kurios panaikinimas kaip visada yra itin malonus. Na, palikime visus šiuos papildomus niekučius nušalyje ir stverkime jauti už ragų. MSI GT62VR dizainas glosto akį. Kad ir kaip bepasuktumėte kompiuterį, šis it garsus top modelis išlieka fotogeniškas ir patrauklus. Viršutinė dalis primena sportinio automobilio kapotą, galinė dalis priekinės Mustango groteles. Apačioje rasime dar porą įdomesnių dalykėlių. Pirmiausia, tai aušinimo angos. Gamintojai padarė viską, kad karštas oras įrenginį paliktų kuo greičiau. Dešinėje pusėje stūkso specialus garsas. Sekalbis. Šis nors ir mažas, bet galingas blinelis puikiai sukuria erdvinio garso efektą bei muša net šiek tiek žemų garsų. Nebėra to nešiojimų kompiuterio prakeiksmo, kai viskas skamba it iš praėjusio amžiaus radijėlės. Visi nuopelnai atitenka Dyne Audio kompanijai. Nieko keisto, kad MSI su jais bendradarbiauja jau ne vienerius metus. Atvertus ekraną į jam įprastą stovį prieš mūsų akis pasirodo solidus vidus. Kompiuteris pagamintas iš kokybiškų medžiagų, tad sutikti čia metalinių paviršių nėra staigmena. Klaviatūros gamyba buvo patikėta SteelSeries darbuotojams. Mygtukai gali šviesti įvairiausiomis spalvomis. Nors tai nebėra didelė naujovė, o labiau jau privalomas atributas, bet čia yra ir smagi staigmena. SteelSeries Game Sense tai speciali funkcija, kuri leidžia įvykius žaidime atvaizduoti klaviatūros spalvomis. Kaip tai veikia? Pavyzdžiui, besimėgaujant Counter-Strike kovomis, mūsų turimą gyvybių lygį galime stebėti kairėje klaviatūros dalyje, šarvus viduryje, o amunicijos kiekį dešinėje. Pačias spalvas galima nusistatyti pagal savo norus specialios programos pagalba. Panašiai viskas veikia ir su keletą kitų žaidimų, nors tai ir smulkmena, bet maloni. Atėjo laikas paplepėti apie vieną svarbiausių atributų – tai ekrano kokybė. Čia MSI tikrai nustebino. Šis nešiojamasis kompiuteris turi prie savęs prikabintą tikrų tikriausią 4K rezoliuciją palaikantį vaizduoklį. Jeigu manote, kad skirtumas tarp Full HD ir 4K nėra didelis, tai reiškia, kad jums dar neteko sėdėti prie Ultra HD ekranų. Negana to, True Color Technology viską pakelia į dar aukštesnį lygį. Ji užtikrina mažesnį mėlynos spalvos spinduliuoti, spalvų atvaizdavimo tikslumą, dizaineriams skirtą apšvietimo lygį. Visus šiuos nustatymus pasieksime per 6 numatytus scenarijus. O gal esate labiau didesnių monitorių fanas? Nebėda. MSI GT62VR palaiko net iki 3 papildomų monitorių. 2 pajungsite per HDMI 1.4 jungtį ir dar vieną per mini DisplayPort 1.2 jungtį. Dabar laikas pakalbėti apie tai, kas slepiasi po kapotu. Štai čia visas grožis. Su naujausiais žaidimais puikiai susidoroja galinga 10-osios kartos Nvidia korta GTX 1070. Taip, čia nėra jokios M raidelės gale. Tai pilna vertė GTX 1070. Centrinis procesorius taip pat naujausios kartos i7-6820HK su 2,70 GHz taktiniu dažniu. Tiesa, pajungus specialų turbo režimą, dažnis pakyla iki 3,6 GHz. Operatyviosios atminties kiekis irgi maloniai stebina. 32 GB 2133 MHz DDR4. Vos paėmė į rankas šį MSI kompiuterį, iškart į akis kliuo vienas įdomus pasirinkimas.
pastebėjimas. Čia nėra jokio DVD ar Blu-ray diskasukio. Iš pradžių mąstėme, jog tai yra dėl to, jog viduje yra du kietieji diskai. Visgi tiesa šiek tiek kitokia. Kad tai išsiaiškintume, teko atsukti keletą varžtelių ir pažvelgti į kompiuterio sudedamąsias dalis. Paaiškėjo, kad diskasukio vietą okupavo du dideli aušintuvai, į kuriuos atkeliauja keletas aušinimo vamzdelių nuo procesoriaus ir vaizdo plokštės. Šalia 1 TB HDD disko yra dar ir papildomas 512 GB SSD. Pastarasis, kad neužimtų papildomas vietos, yra M2 formato. Dar vienas gan įdomus dalykas yra baterijos dydis. Iš karto kyla klausimas, ar tokia maža baterija gali ilgai išlaikyti šį žvėriuką gyvą? Tad nusprendėme tai patestuoti. Įjungiame Rise of the Tomb Raider žaidimą 4K rezoliucija ir ultra nustatymais. Tada atjungiame maitinimo laidą. Mūsų nuostabai, kompiuteris išsilaikė gyvas beveik visą valandą, kas yra labai neprastas pasiekimas. Surinkus kompiuterį ir viską sustačius į vietas, atėjo laikas išmėginti, kaip ši galia atsispindi žaidžiant žaidimus ir kiek kadrų gauname. Šiems testams pasirinkome keletą žaidimų. Pirmiausia, pradėkime nuo jau minėtų Laros Croft nuotykių. 1080p rezoliucija ir ultra nustatymais 105 FPS. 4K rezoliucija ir ultra nustatymais 30 FPS. Medium ir low nustatymais 42 FPS. Sekantis eilėje buvo GTA 5. 1080p rezoliucija ir ultra nustatymais 110 FPS. 4K rezoliucija ir ultra nustatymais 65 FPS. Ir kaipgi be lietuvių pamėgto Counter-Strike Global Offensive. 1080p rezoliucija ir ultra nustatymais 200 FPS. 4K rezoliucija ir ultra nustatymais 140 FPS. Galiausiai išbandėme ir šviežutėlį Battlefield 1. 1080p rezoliucija ir ultra nustatymais 120 FPS. 4K rezoliucija ir ultra nustatymais 45 FPS. Medium nustatymais 65 FPS. Kaip matote, vidutiniškai naudojant 4K rezoliuciją ir aukštus nustatymus galima tikėtis apie 40 FPS. O apie Full HD rezoliuciją nėra ir ko kalbėti. Tiesiog visi žaidimai vyks kuo puikiausiai daugiau nei 60 kadrų per sekundę dažniu. Be viso šito turėjome progą išbandyti ir virtualiosios realybės sugebėjimus. Pajungus Oculus Rift įrenginį viskas veikia kuo puikiausiai. Tad užrašas ant dėžutės VR Ready nėra melas. Daugumą kompiuterio nustatymų galima keisti specialios programos MSI Dragon Center pagalba. Čia rasime ne tik papildomų programų sąrašą, bet ir svarbiausią informaciją apie sistemą, dažnius, apkrovą ar temperatūrą. Savo ruoštų SteelSeries Engine 3 yra atsakinga už klaviatūros spindėjimą ir pritaikymą pagal kiekvieno poreikius. Čia kursite makro komandas ar mygtukams priskirsite norimas funkcijas. Rezimuojant, galima pasakyti, MSI GT62VR6RE yra vienas galingiausių kompiuterių rinkoje. Aukšta kaina, kuri Lietuvoje siekia apie 2800 eurų, gali atbaidyti daugumą pirkėjų. Visgi norintiems mobilaus, galingo nešiojimo įrenginio, šis pasirinkimas tikrai geras. Puiki išvaizda, genialūs gamintojų sprendimai ir technologinės naujovės, štai ateitis atkeliavo į mūsų kiemą. Pliusai. Be kompromisą galia prilygstantis stacionariems kompiuteriams. Puiki išvaizda. Daug technologinių naujovių. 4K ekranas. Parengtas naudotis virtualios realybės akiniams. Ilgas baterijos gyvavimo laikas. Produktyvus aušinimas. Minusai. Didelis maitinimo blokas. Nėra diskasukio, kiek didoka kaina. Tad jeigu norite turėti tikrą nešiojimą žaidimų kompiuterį, keliaukite į Footfo Gamers, nes perkant bet kurį MSI nešiojimą žaidimų kompo, dovanų gausite bet kokį išsirinktą PC žaidimą. Tarkime Battlefield 1, GTA 5, Watch Dogs 2, na kaip sakiau, bet kurį. Arba vietoje žaidimo dovanų galite gauti Speedlink LEDo spelytę. Tiesiog pirkdami įrašykite pasirinkimą į komentarų skiltį. Laukiame visų Footfo Gamers ir iki susitikimo kitose video. Iki!